Sveiki, kaip sekasi? Labai gerai, pagaliau atėjo vasara. Man taip pat puikiai. Nekantrauju pradėti šios dienos pokalbį. Taip, ši knyga mane labai sužavėjo. Labai noriu pasidalinti savo įžvalgomis su jumis. Ir man viskas gerai. O Viljamo Goldingo Musių valdovas tikrai patenka į mano mėgstamiausių knygų sąrašą. Jei ne mūsų knygų klubas, niekada nebūčiau perskaitęs šio šedevro. Kaip smagu, jog mus visus taip sužavėjo ši knyga. Skaitant, mane labai nustebino, jog toks atrodo paprastas siužetas apie anglų berniukus, patekusius į negyvenamą salą, gali nagrinėti labai sunkias ir brandžias temas. O taip, man buvo labai įdomu stebėti, kaip svajonių saloje palikti išauklėti jaunuoliai atsigrįžę į žiaurią žmogaus prigimtį ir nupuolė žiaurumus. Nors autorius knygą rašė vaikams, šį kūrinį, manau, skaityti turėtų kiekvienas. Vaikui tai įdomi ir šiurpi nuotykių knyga, o suaugusiam egzistencijos problemas nagrinėjantis kūrinys. Mane labiausiai ir sužavėjo šio kūrinio problema ir keliami klausimai. Autorius turėjo čia susimastyti, kur yra riba tarp žmogaus ir žvėries ir kas mus daro žmonėmis. Norėdamas sužinoti daugiau apie knygoje iškeliamus probleminius klausimus, pasidomėjau autoriumi. Pasirodo šias problemas, Viljamas Goldingas nusprendė analizuoti, nes patyrė ir pamatė žmogaus žvėrišką prigimtį, dalyvaudamas antrajame pasauliniame kare. Grįžus iš karo lauko, jį ilgai kamavo klausimas, kas priverčia žmogų visiškai pamiršti žmogiškumą ir imtis tokių veiksmų. Neužilgo į savo svarstymus ir pateikė mums knygoje Musių valdovas. Kaip smagu, jog tu visada pasidomi tokiais faktais. Tai priverčia giliau pažiūrėti knygą. Žinant autoriaus praeitį ir knygos tematiką, man pasidarė daug įdomesnė. Goldingas rašo apie civilizaciją ir laukinį gyvenimą, apie sunkumus kuriant civilizaciją, bei demokratijos ir didaktikos kovą. Knygą perskaičiu net du kartus, kad labiau įsigilinčiau į būtent šias temas, kurios labai unikaliai atskleidžia vaikų kontekste. Vaikai atvykę į salą, pasidalina į dvi grupes ir turi visiškai skirtingus idealus. Vieni vaikai iš karto ima elgtis kitaip, išsiteplioja veidus, gaminasi ginklus, kuria šūksnius, ruošiasi medžiokliai. Kiti bando įžiebti laužą, viską sprendžia balsuodami ir bando nusiųsti signalą lėktuvams. Visoje knygoje matome aiškų skirtumą tarp dviejų skirtingų supratimo ir gyvenimo stovyklų. Turbūt norint ryškiau pavaizduoti tas dvi skirtingas stovyklas, ta riba tarp žvėries ir žmogaus, pagrindinis veikėjas buvo pasirinkti Ralfas ir Džekas, ar ne? Tikrai taip. Puikiai įžvalga. Gali gal man priminti šiek tiek apie šiuos veikėjus? Aš nekaip prisimenu jų vardus. Ralfas – tai knygos charizmatiškasis knygos protagonistas. Jis pradžiai išrenkamas berniukų lyderių ir knygoje jo veikėjas simbolizuoja žmogiškumą, civilizaciją, tvarką. Kol kiti berniukai šėlsta ir linksminasi, jis kuria planus, kaip užkurti laužą ir pasiųsti signalą skrendantiems lėktuvams. Tuo tarpu Džekas yra egoistiškas ir trokšta tik galios. Jis atspindi žvėriškumą, smurtą, diktatūrą. Visiška Ralfo priešingybė. Jis tampa grupės medžiotojų ir jo kraujo troškimas auga su kiekviena minute. Kuo jo žvėriškumas auga, tuo jis įgauna didesnę galią tarp kitų berniukų, valdydamas juos baimės jausmu. Visiškai sutinku su tavimi. Nors su problematika ir tematika ir veikėjai šioje knygoje buvo įdomus, skaitydama negalėjau nustoti matyti panašumų su anksčiau mano skaityta knyga Nežudyk strazdo giesmininko. Šioje klasika vadinamoje knygoje taip pat nagrinėjami žmogiškumo ir jo ribų klausimai, kurie kaip ir Goldingo kūrinyje yra perteikiami per vaikų prizmę. O taip, ir aš matau šiose knygose panašumų. Tačiau metas pasvarstyti svarbiausią klausimą. Kokia šio kūrinio pagrindinė mintis? Žinokite, manau turiu puikų atsakymą. Knygos idėja atsiskleidžia šioje kūrinio citatoje. Pamanyk, tai įsivaizduoja, kad žvėris yra tik tai, ką galima patikojus nudobti. Bet tik tu žinoji tiesa, kad esu jūsų dalelė. Artima, artima, artima. Kad per mane jums viskas griūva. Kad per mane viskas taip, kaip dabar.
Šiuos žodžius ištarė pats mūsų valdovas. Ši citata parodo mums tai, ką autorius ir norėjo pasakyti savo kūriniu. Pati baisiausia pabaisa slypi žmogaus prote ir širdyje. Ir ji gali nugalėti bet kokias taisyklės ir civilizaciją. Tik morališkai stiprus žmogus gali išlaikyti pusiausvyrą ir neperjungti tos nedidelės ribos žmogiškumo ir žiaurumo. Kokios tiklios tavo išvalgos? Atrodo, kad perskaitai mano mintis. Tiesa, lyg būtum prisėdęs kavos ir pasikalbėjęs su pačiu Viljamu Goldingu. Ši mūsų knygų klubo sesija turbūt nusipelnė mano mėgstamiausios titulų. Tikrai taip, šaunuoliai, veikiai padirbėjome. Ką skaitysime kitą savaitę? Kalendoriuje esame pasirašę, jog nagrinėsime Džordžo Orvelio gyvulių ūkį. Taigi susitinkame kitą savaitę. Perskaitę šią satyrinę apysaką. Iki!